Labą rytą, žiūrovai. Pabudome ir kelkimės. -4. -4, karučiai. Žiauru. Ką įsim žiūrėti, ar ir tų karščių, ar nėra šiandien. Labą rytą. Davai, jau čia reikia rūpštis. Laukiam karščių. Tai va, rytas mus pasitiko su -4, viskas apšalę. Ką dabar užsimetim. Bet jau čia reikia biškį dažniau pametinėti, kad biškį dar prasijaukint taškus. Pažiūrėti, ar neša žolės, ar neneša. Bet vanduo tai pakilęs irgi žiauriai pakilęs. Aš ten jau man vos ne iki platformos tai bus vanduo. Nu ką darysi. Svarbu karštis, būtų aktyvus. Nu tas vanduo tai gali kilti dėl mūsų. Nu žodžiu. Bandom, laukiam ir žiūrim, ką ši diena mums padovanos. Nu, gal kažką atneš? Gal nuėdė slieką. Kam? Man taip, kelis smūgius taip bom. Gal. Arba pugžlys sėdi. Tai pas mane irgi patampė kelis kartų. Bet labai smulkiai pas mane. Saulė lenda. Kažkur va ten. Galėtų išlyst. Būtų šilčiau. Va, šėrykla. Karpyto ir va masaliukas. Masalas. Kažko reikia, blėt, užsaišti. Sėt sušalęs. A. Pagaliau. Ant slieko? Aha. Ufčius. Duoda. Šitos pusės. Kvėpdok biškį gal. Jeigu išeis. Nušviečiasi jau. Nedidukas. Ne. Per šoną šį įkvėpčiau. Ne. Kaip iš čia persivertis. Nedidukas. Nu vis tiek, kaip rytui.
Nu, prašau. Ne, į burną. Ką, draugai, pirmas rytinis. Bam. Nu ką, parodysiu biškį, kaip ką čia darau. Sistema paprasta, inline'as, visų žinoma. Šėrykla iš Lucky Tackle. Didelio tūrio. Ir dar plius su ragais. Tai kas ieško tokių šėryklų, galit pasižiūrėti luckytackle.eu parduotuvėj ir įsigyti. Tai ką tie ragai priduoda, tai kai yra srovė, reikia ar toliau užmest, ar ir tu naudoji mažesnį svorį tada tiesiog. Pavyzdžiui, jeigu tau reikia užmest kokį 100, tada imi su ragais kokią 8 ir tau geriau laiko tada tie ragai. Tik jūs reikia taip užlenkti ir srovė, kai tempia, jie kabinasi ir biškį prilaiko šėryklą. Kaip pavyzdžiui, vakar žvejojau be ragų su tokiu svoriu, tai nešė man. Šiandien užsidėjau su ragais, apsivyniojau izoliaciją, kad būtų kuo uždaresnė, kad kuo mažiau kiltų leidžiantis dulkių jauko. Aišku, jaukas sudrėkintas gan stiprokai, kad nebūtų tų dulkių. Na ir tai bandoma viską pateikti ant dugno, kad kuo daugiau visko nusėstų ant dugno, o ne kabotų aukščiau. Tai va, kabliukai Banau sode, čia 10 dydžio, pavadėlis 0,12 lygtai, metro ilgio. Tai praktiškai viską ant šitų kabliukų ir ant šito pavadėlių ir sugaudžiau. Gerai pasikerta, išsitraukia, tai kam bekeisti. Jeigu būtų bloga realizacija, nepakirščiau, tada būtų galima kažką tai mąstyti. Tai ir paduodu gyvų ant kiekvieno metimo, va, sliekų pakarpau. Bet ne į smulkiai, o taip stambiais tokiais gabalais. Paskui dedu truputį matyliaus. Biškį dziko. Taip irgi prasmulkinu biškį. Ir viskas. Ant kablio. Ant kablio dedam slieką. Dar vienas slieka. Tam antram sliekui nukandam uodegos. Ir uždedam vieną arba kelis dzikus. Nu, toks vat masaliokas. Ir viską į karmuškę. Ir atliksim metimą. Kotas tai watercutas kolmiko. Tiek vakar, tiek šiandien su juo gaudau. Atstumas 33 metrai. Valas irgi kolmiko, mono valas. Gaudau
salmonų. Tai va, laukiam sekančių. Žodžiu kažką valgant. Bomžų pusryčiai. Kaip visada tradicinis pusryčių bombų pakėsų bagų. O, bet šilta. Gerai. Jo. Man irgi ten laukia. Atėjau atsidarė dangtelis, nes. Žodžiu. Kviečia valgyt. Kviečia valgyt. O žuvis nieko nekviečia, nieko nevalgo. Nieko neragauja. Vienas karšis, netukuoja pagavai, na? Jo. Nededukė. Tai va, toks rytas. Nu dar anksti. Turim laiko iki pietų. Gal kažką dar pagausim. Gerai, nu ir aš kramtyti. Ką man tai mastai? Tokių minčių. Palaukt pietų ir tikėtis, kad pradės kipt. Jo. Žodžiu, rytas mums labai nedėkingas šiandien. Vienas karšis ir viena koja kol kas. Kaip ir praeitas. Dvi buvo. Dvi. Jo. Na, žodžiu. Dedam viską, bandom viską, nieks nepadeda, gali jaukint, karpyt, gali, kaip sakant, ko tik nori tą daryti ir niekas nepadeda, jokio karščio aktyvumo. Aš turiu 2 meškerės užsimetęs iš tos nevilties, mečiau su švinu į dausas kažkur tai. Bet irgi tyla. Mantas irgi 2 distancijas turi. Ir nieko gero. Nieko gero. Kažkaip taip. Reik pamėgint gal dar 2 metrų pavadėlį kokį. Na, aš irgi buvau mąstęs ilgą pasidaryti. Dar čia vienas ko nebandėm, tai labai ilgo pavadžio. Bet vakar ilgo tai nereikėjo. Nu, vakar nereikėjo, bet žinai, kaip diena dienai nelygi, žinai. Nu, žodžiu, bandom laukti. Ir matysim, kas čia toliau gausis. Biškė bidna, kai taip. Nėra jokio aktyvumo, visiškai nėra. Ne jokio. Ryte tai kai išsitraukiam ir viskas. Žodžiu, dar neprarandam vilties. Bandom kažką tai vis tiek išlaukti. Žodžiu, kimarinam, užsikūrėm laužą, permetinėjom. O žuvis kaip netraukiam, taip netraukiam.
Kažkaip šiandien nežinau. Toks jausmas, kad žuvis išėjo atostogų. Vakar dar buvo, o šiandien, sako, atostogaujam, susirinko šmutkės ir išvarė. Nežinau net. Ką daryt? Kai žuvis nekimba niekad. Permetinėjom. Dar permetinėjom. Ir vėl permetinėjom. Kaip nėra rezultatų, taip nėra. Po kiek valandų jau yra? Po 11. Nu, dar yra vilties. Nes vakar po 1 valandą kažkur. Apie 1 kažkur. 1 ir ištraukiam. Nu, žodžiu. Bent jau vieną gerą dalyką, laužiuką. Dūmai. Gerai. Update'as dabar toksai. O paskui matysim. Pasibaigė, ne? Nu, ne. Netkeliu. Netkeli? Ui, kai daužo. Čia geras. Šitą paimu tada. Nu ką, draugai, sulaukėm žuvies. Nu, aš manau, kad jį ištrauks. Ant kablio kas buvo, sliekas? Sliekai. Bet kokį išlaukimai. Spaudžia, ne? Ne, pajudinti. O. Tai žiūrėk, kad į tą žolės neįeitų ten. Nu, bet daužo per galūnę, tai nebus čia švinas. Ne, čia irgi geras. Kur jis yra, net kyla. Netkeliu nuo dugno aš net. Jis palei dugną ir eina, ne? O jau šėryklą matau. Bomboklet. Agresyvus. Atsargiai.
Nėra labai, nors, Bet piktas. nu yra. Kriauklius, žiūrėk, pasmėgiai. Nu, palauk, gal kablį išvaduot. Čia labai sunku. O, Paleisk. Nu yra svoris. Nu ką, draugai, ilgai lauktas ir sulauktas gražuolis. Nu šitas davė čiongų, šiaip, nu svorio yra, blemba. Nu koks, kai platus labai. Yes! Atbus skaniai. Paskutinė vakarienė. Pietus, ne vakarienė. Žodžiu, sitraukiau vieną karšį ir vėl stojo tyla. Čia tyli. Čia tyli. Žodžiu, kepam dešreles ir turbūt pavalgys. Pakuosimės ir važiuosim namo, nes kaip ir laiko ir nebeturim. Rytoj į darbą, reik pailsėt. Kaip tos dešrelės? viena pusė nenori. O, tai reikia kažkaip padėti taip. Ne, nu kai bus taip, čia vis tikiu. Kad neperdegtų. Okay. Labai greit jos kepa. Šyla. Kaitros daug iš tikrųjų. Graibštą surinkau, tai dabar. Tai kažkaip aš Kai bus taip. Ne, tai čia par dabar to vandens čia yra. Strigo kažkur. Nu, agresyvus. Nu, įkvėpk. Tada šėryklą neišėjusi jau. Viskas.
Gražus. Gražus. Eik tu savo. Vargšas. Bet jėgų tai turi. Eik tu savo. Žodžiu, nenoriu pozuotis, tai ir nesipozuojam. Yra? Tai gal atsistoju į tašką. Nu, pajungiai? Mhm. Bet čia nedidelis jaučiu. Nu ką, draugai, išsitraukiau vieną. Nuėjom valgyti dešrelių. Bam, dar vienas. Toks jausmas, kad tam tikrą valandą jie įsijungia kebimas ir Ant slieko, ne? jo, tik ant slieko. Bet tokie tikrai nepasakyčiau, ką maži. Nepasakyčiau, ką labai dideli, bet Ada metam? Mesk. Tai vėl mesi dešreles į šoną įsitraukti. Papauk, man atrodo, kažkas lik juda. Nu. Yra. Yra? Man atrodo, yra. Yra. Daužosi. Nein pakelt. Ne, tempk, atpalaiduok. Kažkur įsilinda. Atpalaiduok, grinai atpalaiduok, va. Bišpaik į priekį. O. Matai, nes ant tempimą galiu, žinai, greit nurauti. Nu tai taip. Vėl sėdi kažkur. Aha. Ne, atleisk. Da paik į priekį. Kažkur įsilinda. Nenoriu aš ten. Kažkur sėdi. Da, pamėgink į priekį paeiti.
Giliau. O. Na, viskas. Nu, tai žolėse buvo. Bet muistas iki paskutinio. Nu jo, tokie grinai agresyvus tokie. Matai prieš nerštą ir atsikabino. Atsikabino, nu. Gerai, dėk tą meškerį susitvarkys. Irgi toks. Poguotas. Nu ką, draugai, baigiam žvejybą. Išsuk iš karto tą. Bet nein pažvelgt. Parom. Nežinau, čia matysi. Dar čia vieną sietą. Auk. Kitus Ai, kitą tas. sietą. Čia liko. Aš čia užturiu. Все, lygtais tuščia. Nu ką, draugai. O aš vaikiškai, Edvardas rimtai. Dėlis laikyt net. Tu načiu čia rimta. Jau klėjau skaityta. Gerai. Hebra, nepykit, kad biškai pertekliaus, bet pasimsim sąžiningai, kas viršaus paleisim. Tai tikrai, kiek žiūrit mūsų laidas, tikrai mes ne mėsininkai ir dažniausiai žuvis paleidžiam. O čia vardan tos nuotraukos. Gerai. Nu ką, draugai. Puiki žvejyba. Šitą gražuolį dar pasversim. Ir pažiūrėsim tą taip. Šon. Vis tiek, gal taip, iški, neuždengti. Nu visaip, aš paskui išsikirpsiu nuotrauką. Kokia. Ant kiek trumpesnis. Taip, man dabar. Trys, 335 rekordas. Štai, draugai, jums ir karščio svoris. 335. Ir renkam nugalėtoją. Peržiūrėjęs komentarus, randu vieną žmogų, tai Tymas 5063. Parašė, kad karštis svėrė 3,35 kg. Tai aš radau vieną žmogų, kuris tiksliai parašė. Buvo aišku ir labai arti, tai ačiū, kas dalyvavote, kas rašėte, kas spėliojote. Dėkui labai, tai mes Tymui išsiųsime prizą iš Lucky Tackle parduotuvės. Tai bus 2 kg Walter karšinio jauko, šėriklėlė su ragais, gurza kabliukai, su kuriais traukiau karšius, ir valas Kolmik Xylo.
Tai toks karšinis komplektukas, Timas galės važiuoti ir traukti atmatos ar skirvytės karšius. Dar kartą sveikinu Timą, jums nei žino, nei uodegos, iki kito konkurso. Mano pagerintas. Koks buvo prieš tai? 3 gal nepilnai, 2,8 kažkas. Aha. Nu ką, rekordas 3,3,5, ne? 3,3,5, jo. O. Kitą pusę varyk. Na ir pasiėmam kelias žuvis ir kitas irgi tuoj paleisim. Nu ką, laisvė. Nenori išlyst. Eik tu. Nu tik. Pavelniu. Peace. Ką, draugai, baigiam savo pasirodymą. 2 parų žvejyba atmatoje baigta. Monstrų prigaudėm. Spaudžiam like. Smagiai, jo. Nu, pratesk. Spaudžiam like, subscribe, pakomentuojam kažką, ar patiko, nepatiko. Jo. Galit parašyti klausimų, kas neaišku, gal ne viską papasakojom. Bet esmė, atmata jau gyva, galit važiuoti, gaudyti. Aišku, oras, kaip sakant, buvo ne kažką, bet biški jungus loginį mąstymą apie vėjų kryptį, pasiieškojus, pasivažinėjus, kad ir užtruksi valandą ar 2, bet geriau pasivažinėti ir pasirinkti gerai vietą, kur tau būtų smagu žvejoti ir turėsi gerų laimikių. Nu ką, tariam iki kito pasimatymo, kitoj laidoj, kur būsim kitoj laidoj, niks neaišku, bus matyti. Prie to žadėjau, kad vėl bus šapalai, bet dėja, gal kažką nuvyliau, bet esmė sugalvojom dabar karšių. Gal šapalų dar nuvažiuosim, žodžiu, gerai. Čiau!